Labas rytas, yra be 11:09, šiandien yra kovo 16. Aš atsisveikinau vakar vakare ir iš tikrųjų nuėjau miegoti tik tais beveik pirmą. Neišeina man anksčiau, neišėjau. Ir turėjau kelti 7, bet blemba, tokį sapną sapnavau, kad, na, čia ir sapnavau, kad važiavau šitą susitikimą. Kažkokiu būdu, žinot, kaip sapnuose būna, jisai buvo Klaipėdoj. Ir kad aš nepasėmiau botokso. Tada vidury kelio turėjau išlipti, važiavau su mikriuku, turėjau išlipti, manęs dar niekaip negalėjo paleisti, nes negalėjau sustoti, tada kažkur sustojau, tada bėgau priešingą pusę, gavau autobusą ir važiavau su autobusu atgal. Ir tada iš tų nervų atsibudau, buvo 6:30. Tai pavogė mano pusę valandos, paskutinės pusę valandos miego, kurio ir tai buvo mažai, tai taip pat neišsimiegojus visiškai. Jo, aš niekada nepramiegu jokių skrydžių, jokių nieko, jokių svarbių datų, nes aš tiesiog, net jeigu ir viskas yra gražiai suplanuota, suorganizuota, aš vis tiek naktį tai sapnuosiu, aš prabudinėsiu ir tada pradėsiu tokias nesąmonės sapnuoti, čia yra mano nerimo išraiška. Tai aš nesu pramiegojus niekada gyvenime, nes aš tiesiog pergyvenu dėl to. Net į darbą negalėčiau pramiegoti, nes žinočiau, kad reikia keltis į darbą. Tai... Taip, pas mane nebūna, žinokit, kad aš vėluoju ir aš kažkur kažką pramiegu. Tai va, tai sapnau, kad pamiršau botoksą, šiaip nepamiršau dabar, įsipakavau, bet jau tokia trauma buvo, tiek streso buvo, kad eina savo. Tai va, šiandien nesidažius, nemiegojus su treningu, varau įstoti, mano traukinys 10:44, aš jau važiuoju dabar, nors man važiuoju čia pusę valandos, nes aš dar noriu papusryčiauti ir kad nebūtų streso. Per anksti važiuoju. Ne, bet reikia papusirčiauti, aš namuose tikrai nenoriu, nelabai ką ir turiu. Mano mama šiandien atvažiuos čia, tai mes tiesiog prasilenksim. Ten yra, kaip pasakiau, bute dar dalykų ir dar nei pas mane nori biškį gal sodą, langus pavalyti. Tai, žodžiu, jei čia toks šiaip malonumas, nelabai nori šitą daryti, tai jau seniai nebuvo. Jo, tai apsikeisim savo locationais, o aš varau, kas jau praleido. Pažiūrėkit, praeitus vlogus, viską pasakau, aš varau į Kiolną. Su traukiniu 3 valandos kažkiek, su tiesioginiu, greituoju. Su mašina aš nevažiuoju ilgiau, jeigu yra virš 2, nu, 2 valandas galiu važiuoti viena. Virš 2 jau biškį yra sunku, tai aš jau tokių kelionių su mašina nedarau, kai būnu viena. Nes reikia įsitempus vairuoti visą laiką labai greitai. Tai patogiau, paprasčiau yra su traukiniu, galėsiu vlogą susimontuoti praeitą ir pažiūrėt gal kokius video, jau įsirašiau video, įsirašiau muzikos, tai neprailgsta kelionė. Tai va, tai keliauju, oras šiaip saug, aišku, čia jeigu vieną dieną šviečia saulė, tada 2 savaitės lyja ir nebūna saulės, čia kitaip nėra. Įdomu, kaip bus vasara, nes vasara visiškai nelyjo. Jo, tai ką, lekiam ir pasiemu jūs kartu, pasilikit, kam įdomu, pakeliausim. Važiuoju, čia irgi kas praleido, susitikti su savo geriausia drauge Neringa, su kuria nesimatėm metus, bet kiekvieną dieną bendraujam, kiekvieną dieną balsų žinutėm bendraujam, tai toks jausmas, kad visą laiką matomės, bet šiaip ne. Ir aš buvau prieš metus pas ją Oberhausene ir dabar susitiksim Kiolne, nusprendėm pasirinkti Kiolną, nes aš ten, pavyzdžiui, nesu buvus, jinai buvus, bet mes ieškojom buto, kad būtų įmanoma daryti injekcijas, kad būtų tokia kėdė tinkama, tai va, dėl šitą išsirinkom. Tai parodysiu, turėtų būti žiauriai faina. Nu va, vieną parą ten pabūsim. Tai va, susitinkam dėl injekcijų, nufilmuoti visą procesą, pardavinėti šitą procesą kaip mokymus. Tai kas norit išmokti injekcijų paslapčių, botokso hialurono, galit man rašyti, aš galėsiu jum duoti prieigą. Tik nežinau, kiek kainuos. 3 kalbom, vokiškai, lietuviškai ir angliškai. Tai va, visus savo sukauptą patirtį, aš esu botokso karalienė, aš tikrai labai gerai darau botoksą, aš labai mėgstu daryti paakius, labai mėgstu daryti anti-sagging, žinot, kaip būna, kai sensyvo pradeda žandai taip krist, šitą dėvinu daryti, Neringa dėvina daryti lūpas, tai mes tiesiog apsikeisim savo patirtim ir pasidarysim vieną kitos tam tikrus dalykus, tai papasakosiu šitam vlogę, parodysiu, jeigu ką mes darysim. Maždaug, piškelį parodysiu. Tai pasilikit, turėtų būti įdomu. Ai, ir dar kol nepamiršau, tai iškart parodau situaciją prieš. Tai aš reguliariai darausi šitos dalykus, hialurono retai, taip kartai 8 mėnesius, botoksą darausi kartai pusę metų. Pas mane gan ilgai laikos, bet jau dabar daug kas yra jau išveido dingę. Nekenčiu pykčio raukšlių. Negaliu pakęsti, negaliu žiūrėti ant gražių žmonių su pykčio raukšliom.
Negaliu šito pakęsti. Ypač moterų. Vyram dar, galim sakyti, tinka raukšlės. Mano draugas niekada sakė, nesitarys jokių injekcijų, ne, aš prašydavau, kad duotų man pasitreniruotą. Ne, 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 gerai, okei. Okay. Dar su daug vyrų pas mane ateidavo iš tikrųjų į mano darbą. Kakta, žiūrėkit, jau vidury dedasi čia ta tipinė raukšlė. Dar nepilnai atsigavo, čia tik tie galiu kelti ant tokius. Ir čia yra baisu. Čia yra baisu, aš taip negaliu, aš kai šypsiausi, man turi būti akis atviros. Bunny lines aš neturiu, bunny lines nesidarysiu. Ir barkodas, šito nenoriu, ir šito, ir šitas vadinamas braškės smakras, šitas dobelės. Visa tai turi būti išjungta. Čia kas dar nežino, kas botoksas yra, kas hialuronas botoksas yra pats stipriausias žmonių žinomas nuodas, kurio labai maža dalis gali nužudyti žmogų. Bet mes dirbame su dar mažesnė dalim. Tai, kad būtų toksiška organizmui, reikia 50 buteliukų, o mes dirbam su vienu, dviem žmogui. Tai įsivaizduoja ta dozacija, jinai yra saugi. Kaip vokiečiai sako, dozės macht das Gift. Tai viskas priklauso nuo dozės. Bet ten keli gramai botoksų galėtų nužudyti visą žmoniją, jeigu įkvėptumėm jo. Tai va, bet sakau, čia dar gal vėliau papasakos plačiau, bet čia yra tiesiog... Šitas nuodas išjungia jungti tarp nervo ir raumens. Jutimo tai nedaro įtakos jutimui. Vis tiek viską jaučiam, būna pacientai klausia, tai bus užtirpę? Ne, nebus užtirpę. Ne taip kaip po narkozės, po lokalios tos lidokaino injekcijos. Neužtirpę, čia yra tik motorika. Mano kakta vis dar negali pilnai judėti, nes šitas didelis raumo frontalis rugsėjį, buvo, nu, buvo suleisti biškį botoksą. Ir po truputėlį kūnas bando atsigaut, kūnas bando naujos nervukus priauginti prie to raumens, bet tai trunka, nu, kiekvienam žmogui individualiai. Jeigu daug sportuoji, daug būni saulėje, daug šilumos gaunam, tai greičiau šitą regeneraciją vyksta. O jeigu su to nedarai, tai tada labai lėtai ir šiaip nuo organizmo priklauso. Ir pas mane gan ilgai laikos, pas mane tas raumo vis dar yra ganėtinai miręs. Ir aš noriu, kad jis toks ir liktų. Tai va, o kiti klausia, o tai kas bus, jeigu nebesidarysi? Bus grįžtas pats, bet bus geriau, nes tų raukšlių visą tą laiką, kai būna užblokuota, raukšlės dingsta, mimikos raukšlės. Čia turiu meni mimiką. Šitas. Tiesiog oda ilsisi nuo raukšlėjimo tose vietose. O kaip taip visą laiką darai, metų metus tau lieka randai. Tada jau yra sunkiau. Dėl to nereikia su botoksu per vėlai pradėti. Pradėkit nuo 30 maždaug. Tai va, būna ir anksčiau žmonės, aš turėjau tokių vaikinų pacientų 20 metų, pas kuriuos čia kaip prakirsta atrodo, nes ant tiek rauko kaktą ir ant tiek storas raumo įroda, kad jau kaip įkirsta, bet žinokit, sutvarkiau. Tik tiek, kad turėjau kas 3 mėnesius reguliariai ir darytis. Tai va, čia yra botoksas. Dievinu botoksą. Ir su juo galima pakelti šiek tiek antakius, pakeis šiek tiek mimiką ir tiesiog browliftą padaryti. Čia yra ta visa mokymo medžiaga. Browlifto man irgi būtinai jau reikia, nes pas mane yra biškių užkritę vokai. Ir kol aš dar šito nesioperuosiu, nes ateityje operuosios, žinoma, darysios blefaroplastiką, nes ateity bus viskas važiuoja žemyn. Bet tai klausia, tik kaip galima būtų negauti šito segingo, jeigu nieko nenori daryti. Vaikščiu tik keturiom, kad žemės trauka neveiktų. Yra būdas be jokių injekcijų ir pakelimų. Keturiom vaikščiu. Tada neveiks taip žemės trauka gravitacija į apačią. Bet jeigu vaikščiu dviem kojom, tai gravitacija veikia taip. Ir viskas važiuoja žemyn. Žodžiu. Tai va, biškiai mokymų irgi duodu. Tai va, tai šitą blefaroplastiką aš tikrai darysiu, bet tikrai dar ne dabar, dar biškelį anksti, mano nuomonė. Aš bandau, kiek dar įmanoma su botoksu pasikelti šitą antakį, nes tiesiog galima tą kombinaciją padaryti, aš va irgi dabar įrašysiu, aš darau labai gerą browliftą. Ir galima tą tiesiog biškelį pakelti optiškai. Tai va, o hialuronas, tai kaip žinom, lūpų fileriai čia, klasikinis pavyzdys, čia yra basicas, bet šiaip tie fileriai, hialuronas yra tas, kas pritraukia vandenį, tai yra gelis, kuris traukia vandenį, jis nėra nuodas, jis yra tiesiog organizme ir taip pilna, jo su laiku mažėja ir galima tiesiog užpildyti ten, kur trūksta, padaryti daugiau apimties, tai aš noriu biškį skruostus atsišviežinti, visą laiką reikia, kad būtų skruostai, nes tai tempia veidą į viršų, smakro labai visą laiką reikia, dėl to, kad kai nėra smakro, prasideda šitos marionetės, pradeda kristuo taip. Tai marionečių šiek tiek, nazolabialinių man dar nereikia. Jawline'as pas mane yra
tobulas iš po natur aus, kaip vokiečiai sako, natūraliai tobulas, džiolaino aš nesidarau ir niekada nosies nesidaryčiau, nes tai yra baisu. Tai va, jo, tai va, tokių reikalų, ai dar noriu skin boosterį pasidaryti, bet tik nežinau, ar profilo dabar darysius, ar po 3 savaičių, kai pas neringą važiuosiu, dar pažiūrėsiu, pasiėmiau, bet nežinau, ar darysiu. O jau reikia man babiškai važiuoti, noriu dar papusryčiauti. Tai va, tai hialuronas šiaip yra pavojingesnis už botoksą dėl to, kad hialuronas gali, labai maža tikimybė, bet gali būti, tu vis tiek duri aklai, kad tu įdursi į arteriją ir užblokuosi kraujo tėkmę į tam tikrą regioną. Dėl to reikia turėti hilazės, kur aš jau pasakiau, neaišku, kur darotės Rusiuose kažkur nelegaliai, jūs nežinot, ar jie hilazės turi ir nežinot, ar jie žino, kaip tą hilazę dozuoti. Tai va, hilazės pas mane jau pilna, tašiai. Tai va, o dėl botoksų, jeigu blogai suleistas, tai jau nieko nepadarysi. Tas nervas nusikilina, ta jungtis nusikilina man asmeniškai per vieną dieną, bet trunka iki 2 savaičių šitas procesas, ganėtinai lėtas procesas, čia tik man taip, ir gal kai kuriem pacientam, kad jau greit pradeda veikti, bet jau viskas, tada jau nieko nepadarys. Tada jau reikės išlaukti. Bet botoksas, kaip aš sakau, būtų dar išleist, gerai ar blogai, visą laik dingsta. Hialuronas laikosi šiek tiek ilgiau, neišsiskaido pilnai, reikia tirpdyti, jeigu lūpos, tarkim, prastai padarytos ar netinkamų produktų ir šiaip per laiką lūpos dažnai migruoja. Žodžiu, daug čia yra, matot, daug medžiagos ir visą šitą aš dėsiu į mokymus. Ir kam įdomu, kas norit pasitobulinti ar norit šitą daryti, galit parašyti man, aš jums galiu duoti mokymų medžiagą. Aišku, ją dar reikės suredaguoti, bet mes pasistengsim kiek įmanoma daugiau visko pasidaryti ir visko parodyti. Tai va, tai va, mano signature, behandlungas signature treatmentas yra brow liftas botoksu, tie paakiai, dievinių paakius ir sakau smakras, o neringa parodys lūpas ir ant manęs padarys. Pas mane, aš dariaus pas kolegas jau nemažai kartų, bet nebuvo taip, kaip galima būtų padaryti gerai. Viskas, einu. Lemba, kaip gerai, kad aš visą laik per anksti išvažiuoju. Nes, nu, nufilmavau, ten ką filmavau. Ir tada buvo jau likę, nu, 1.5 valandos gal. Atsidarau navigaciją. Ir būna žmonių sako, kodėl su navigacija važiuoju ten, kur žinai. Kas čia per klausimas? Todėl, kad gali būti kamštis, uždarytos gatvės ir panašiai. Ir šiuo atveju lygiai taip pat buvo. Aš planavau, kad, nu, galvojau 25 minutės važiuosiu, važiavau 45, nes uždaryto gatvė buvo pagrindinė, nu, autostratos atkarpa. Tai teko per aplinkui važiuoti. Tai šitas dalykas ir dabar atvažiuoju. Ir čia yra prie Bremeno stoties didžiulė aikštė, kur galima parkuotis. Ir aš, žinoma, nesu turna ir prieš tai dar pasigūglinu visą laiką. Nes jau išmokau gyvenant Vokietijoje, kad reikia viską googlinti, ar išvis dirba ir panašiai, ir pasigūglinau tą parkavimo vietą, tai parašta. Dalis yra už, nu, tipo, gešpert. Dalis yra neprieinama, nes vyks Velykų šventė. Ir, nu, gerai galvoju, nu, vis tiek tada važiuoju. Atvažiuoju ir žiūriu, visi parkavimo įvažiavimai uždaryti. Važiuoju kaip pat galo, galvoju, nu, gerai, bandysiu vis tiek. Jeigu jau rašė, tai turi kažkaip paveikti, bet jei ką, tai važiuosiu iki darbo, tada su taksu, iki stoties. Bet radau, kur pasiparkuoti, ačiū Dievui. Sakau, tiek streso jau už pat ryto, jau prasidėjo viskas nuo mano sapno. Ir anksčiau dar važiuodavau aš iš kaimo į Bremeno stoti, tada persėdimas. Bet žinokit, iš kaimo yra toks blogas susisiekimas, kad, pavyzdžiui, jeigu grįžti į Bremeno stoti, kartais tenka valandą laukti savo traukinio į kaimą, dėl to aš važiuoju į Bremeno, kas realiai užtrunka 25 minutės su mašina. Gerai, viskas atvažiavau ir mano valanda jau, galvojau, bus valanda man pusryčiam, tai dabar yra 9.55, jeigu trukinys nemažios, 10.44, kol dabar dar nueisiu, nes dabar dar nemažo galą teks paėjėti. Nu, tai va, pusryčiam, nu, aišku, galiu trukinį pavalgyti irgi, bet jo, dėl to reikia visą laiką išeiti prieš 2 valandas visur, aš jau 100 kartų sakiau, čia išmokau šito gyvenant Vokietijoje, čia nėra kaip Lietuvoje, kad ten per 10 minučių nuvažiuoji kažkur, ar kad visur viskas arti, ar nevyksta visokių nesąmonių, bet čia, žinokit, išmokstama yra 3 valandas užsidėti. Žinot, būna klijuojasi žmonės prie gatvės, nes protestuoja prieš klimato kaitą. Jeigu tie klima klieba ir prisiklijuoja, tai viskas sustoja. Tai gerai, einam. Va, čia jau vyksta, nu dar nevyksta, bet jau tuoj vyks. Nema, šitas telefonas bando visai man stiklą fokusuoti. Jau tuoj vyks šitos velykinės, noriu sakyti, kalėdinės atrakcijos, tai čia tokia tik maža parkavimuose, mažas slotas, o stotis yra ten, 5,5 km. Čia mano
autorius. Eva, dar mano nerimas yra, kad mano lagaminą gali kas nors paimti. Traukiniai netyčia išsitimti, vietoj savo vietoj aš užsidėjau kaspiną, nes šitam lagaminė yra botox ir filerių už kokį pusantrų aštukį, žinokit. Tai... Nu ir aišku, nors ir skubėjau, bet traukinys vėluos ir vietoj 10.44 turėtų išvažiuoti 11.30. Čia kitaip nebūna. Aš jau Kiolne. Neringa šiek tiek vėluos, bet gerai, aš einu dar pavalgyti. O dabar, ne, iš tikrųjų dabar einu pabandyti dar padaryti keletą nuotraukų katedros Kiolno. Jis yra žiauriai graži. Bet nežinau, pavyks, jis yra prie pat, bet uždengia stogai. Štai čia yra Kiolno centras. Priejau prie pat Liepto galo. Ir čia yra Kiolno katedra. Gražu, na? Aš Starbucks'ą Gabrielą vadinuos, nes tingiu aiškinti, kas yra Indrė. Atvarėm į butą. Vėliau kokio dydžio. Ar žiūrėkit čia virtuvė. Čia vienas mėgamasis, pirmasis mėgamasis. Čia šeimas. Ir tada dar yra antrasis mėgamasis. Vau. Nu, sakau, labai fainu. Vau. Žiūrėkit, čia faina, čia turim terasą. Kokia faina terasą. Tai va, būtas per du aukštus, beveik tris. Geras. O čia va, ne? Na, realiai. Atiek YouTube'ai, paskui reikia ir storiams. Gražiausius kampus. Nu va, sėdžiu. Oi, blemba. Neringa šiandien dar biškį storiu pafilmuoti. Butas dydžio, tai eina savo, labai patinka man. Bet Neringa sako, kakta, tai tikrai tragiška man. Tai va, sėdim. Pašnekėjom, paplepėjom, dabar yra, negaliu net pamatyti kiek valandų, nes radau notifikationą. Kaip nuimti, nenusėjom. Žodžiu, nežinau, kiek yra jau šešios, kažkas po šešių, jau po truputėlį reiktų mamai botoksą darytis. Labai jau kažkaip čia užsiplepėjom, tai pasidarysim botoksą šiandieną ir skin boosterį, o rytoj hialuroną. Ir šiaip negalima po... Buvo tik su alkoholiu, bet gal po taurio vyno. Po taurio vyno nieko neatsitiks, okei, tai... Čia, žinot, pas mus tos taisyklės yra tom, kad neprisigertų. Bet, va, 18-18 yra, tai gal dar ir kokią biškį vynelio įkalsim, gal dar išeisim kažkur.
Tai va, tik tiek, kad mes tokios abi su treningais nesidažiusios viską. Žiauri fainas butas, turim du mėgamosius, pasidalinom. Du turim tūlikus net. Tai va, tai dabar biškiai atsigėrėm vandens. Pasėdėjom, pačiulinom, pavalgėm, šiek tiek užkandom ir eisim špricintis. Nu va, ruošiam savo studiją. Šviesas derinam. Čia bus mūsų... Na, čia dar šviesa viena, veidrodis ir lankelis plauka. Ir statyvas, nes filmuosim. Gali tau tik tavo kamerą patraukti. Dėl to, kad aš kojas išsikėliau. Dabar duose ant loko. Aš žinok, nepyks ant tavęs, jeigu man bus nutiltas. Nebus tai. Arba tipo negalėsiu visai kramtyti. 16. Pažiūrėk, ar dar ten liko. Ir dar lipšlipo man reikia. Ir dar tada 6. 6. Bet tai vis tiek reikia keisti adatas, nes jeigu aš tau padarysiu šituos, tai tada lūpas skaudės labai. Nu, po vieną taurę nesigavo, gavosi sabonkę. Ir jau metas eit gult, man atrodo, yra jau beveik 3. Labas rytas. Trumpas buvo mano miegas, beje, mėgau su atviru langu, man vieno karšta. Net ir žiemą turiu prasidarius langą miegoti. Ir žiauri gražus rytas išaušo, kaip faina. Gaila, kad jau ir švarom šiandieną. Pradedam gerai, dabar. Aš nesuprantu, ką jie veikia visą šitą laiką. Aš ir nesuprantu. Masažas. Viskas? Jo. Vieną saitę padaryti? Nu, aš dar pažiūrėsiu, bet aš nenoriu perdaryti per daug. Aik, tu šiandien tu terminatorius. Aš robotas. Tai ką, jau metas važiuoti namo, papusirčiaujam. Ei, jau traukinį. Labai gera kelionė, buvo labai daug pasidarėm per trumpą laiką. Tiesiog nerealiai ir pašnekėjom, ir pagėrėm. Nu, biškiai. Ir pabuvom, ir viskas labai gražu, ir pasidarėm visas injekcijas. Nu, ne visas, skin booster, žinokit, taip ir nepasidarėm. Bet užskaitau. Susitiksim dabar balandžio 6. Dar va, nusipirkau nuo mėlynių heparino ir traumelio tepalus. Tai čia, kaip būna mėlynės, galima naudoti, greičiau jos išeina. Aš esu linkusi mėlynės labai smarkiai. Išvažiavau su dviračiu ir tikiuosi labai gerai pasportuoti, pusė šiandien ilgai. Labas vakaras. Aš va taip atrodau, turiu vieną mėlynę, dabar fotkinusi biškiu užsidengus. Tai ką, jau praėjo porą dienų, buvau biškiu ištinus, tai net nesifilmavau, nes normalu. Kad lūpas, nors ir tik su pusė mililitro, vis tiek ištins, tai atrodo kaip antis. Ir kad jūs iš manęs nesijuoktumėt, aš tiesiog nesifilmau, o dabar jis atrodo labai gerai. Jos dar yra mėlynos skanėtinai tarpais, bet užsidažius raudonai nesimato.
Ir čia mes tokį darėm tokį triuką, kad aš labai nemėgstu tos raukšlės po lūpą. Ir aš paprašiau Neringos, kad man čia biški taip padraskytų, kad atkeltų, ten yra jungiamasis audinys, kuris eina link kaulo. Ir įtraukia tą, negražu, man nepatinka. Ir įtraukia tą vietą, bet mes biški bandėm atknot. Ir prileis hialuronui, pavyko, bet biški nutraukiam vieną kažkokią. Bet man visada taip, aš visą laik turiu mėlynių, žinokit, aš labai kraujuoju visada. Tiek pas odontologus, tiek visur. Tai žodžiu, ką mes čia prisidarėm, botoksas, piktai žiūriu su viena pusė darbiški, čia galbūt reikės dar korekcijos, po 2 savaičių galima pasikoreguoti botoksą, nes jau po 2 savaičių būna pilnai suveikęs. Bet pas sesę darysiu, nes aš važiuoju sesiai botoksą leisti, grinai per Velykas. Tai galės ir man pakoreguoti, nes man reikia va čia. Čia yra pavojinga zona, dėl to mes čia mažiau darom, nes man, aš turiu čia užkritusi voką ir jeigu čia bus kažkur ne ten, viskas va taip vaikščiosi 2 mėnesius, nes buvo toks jau neišimsi. Tai va, bet šiaip gerai jau nusikeliu nuo rūmo, praėjo tik tais 3 dienos, tikiuos jau antakiai daugiau, nu, galiu šiek tiek kilnot, bet nenoriu stipresnio veikimo. Čia aš beje dariau savo taškus dėjau, savo klasikinį buvo tokso schemą naudojau, suleido man, kur aš susidėjau taškus. Kai šypsausi, jau irgi dingo raukšlės, biški kompensuoja čia priekiuose, gal paprašysiu savo sesės, kad biški čia dar suleisiu, tada dar parsivežiau biški bolikę botoksą, tai pati dar ieškau, kur susileis, bet labai sunku savo leisti, tiesiog įdurt nieko, bet leisi labai skaudo, tai aš tik taip po truputėlį dar taškų primėčiau, bunny linesus, nuosim. Yra toks, tai visą laik rodo mum pavyzdį visuose šulungose, visuose mokymuose Nikolės Kidman buvo toks, jis yra prastai daromas, prastai, nežinau, kodėl jį bunny lines'ų nepadaro, nes tada gaunas toks, vat, kai čia būna labai stipriai išjungta, gaunas, kad žmonės šypsosi va taip, ir tada atsiranda čia tos bunny lines, jeigu yra žmonės iš šitą linkę visą laiką, reikia daryti ir bunny lines'us, nu, aš nelinkus, aš nesišypsau va taip, bet... Tas, kas linkia, tai jeigu išjungi čia, šitas raumuo perėma darbą visą šito raumens, tiksliau raumenų grupės. Todėl bunny lines'us tikrai reik darytis. Tai, žodžiu, čia visą laik klasikinis pavyzdys, blama, nieks jai nepasakė. Žodžiu, ne visada, kad esi milijonierė, pakliusi pas gerus specialistus injekcijų. Tai va, kas dar? Su burnos šiek tiek darėm, burnos beraich sritim šiek tiek botoksą. Čia buvo toks irgi eksperimentas, nes aš ne per daugiausia esu čia darusis, aš esu tik darau visai ką lipflipą prieš tas plisė raukšlės, žinot, kur čia darėm, tada darėm šitą nebeišeina, reikia, man nebeišeina nuleisti burnos kampo. Yra burnos kampo pakelimas antimarionetės arba antimerkel raukšlių gydimas. Nu, vienoje pusėje dar biškiai, bet čia jau nebegaliu, nukilino man raumenį. Ir šito Erdberkin braškinį smakrą, žinot, kur būna to liūdno burnytų. Būna žmonės, kurie turi mažą smakrą, kaip aš. Visas dažnai būna čia dar hipertonusias, hiper... Tai raumenys tokiai įsitempia ir tokiai atrodo toj verks, vat, irgi nelabai gražu. Tai šitą aš turiu ir man... Mes irgi pasidarėm, dar vienoj pusė čia labiau dar nesuveikia, čia jau suveikia, bet praėjo tik 3 dienas, iš tikrųjų, aš dabar jaučiuosi kaip darbo, kaip savo darbo tokia klientė, žinot, kur po 3 dienų, tai man čia dar nesuveikia, 2 savaitės reiklau. Nu, bet maždaug, dar galim jau paanalizuoti, žandus man padarėm, tiksliau outfrishino, šiek tiek atgaivino, nes aš dabar man sesė atsiuntėm skrinčiotą mano senos nuotraukos, prieš 4 metus, kai aš nesidariau jokių injekcijų, žinokit, baisu, tragedija kažko. Aš šitai vaikščiau, šitai patrodžiau, man gėda. Tai va, žandus, nes labelinių man dar nereikia, marionetės šiek tiek darėm, smakrą, šitą mini sagginga, mini, žinot, kur būna ta, pradeda kabėti žandukai. Čia užsipildėm, šiek tiek smakrą pasididinom, kad iš profilio eitų viskas su lūpa kartu ir su nosim, maždaug, kad būtų vieno linijai. Žodžiu, prisidarėm viską ir biškelį iš dar savo laikaklą. Botoksą susileidau, bet reikės dar, žodžiai,
Čia yra tas Nefertitės liftingas, aš norėjau jį dar biškį pabandyti, bet labai sunku savo suleisti, nelabai galėjau. Šiek tiek į jawline irgi buvo toks, kad atpalaiduoti šitą raumenį, kuris tempia realiai veidą žemyn. Mano biškį netitinka, žinokit, pudra prie kaklo, nes aš bandžiau geltoną toną įmest, kad maskuotų mano blauin flekiam, nemoku lietuviškai. Biškį kalbėti sunkiau, nes nebe visi raumenys juda, nes man taip šiek tiek man patinka. Žodžiu, aš labai džiaugiuosi, mane mama realiai pamatė, nes buvo tvarkyti namus, sako, wow, sako. Žinot, tėvai yra kaip kada, mano tėvai visą laik, nors ir daug auklėjimo visokių dalykų gal ir buvo spragų, bet mane labai palaiko, kas liečia mano visokius sprendimus. Ir ypač išvaizdą, ir pavyzdžiui, Neringas tėvai, sorry Neringa, aš išduosiu, kad nėra labai užinjektas, o mano mama, tu visada taip atrodyk, čia taip gerai. Nu, visą laik man palaikydavo mano, aš ir 13 metų plaukus, man juodai pati dažė, nes aš norėjau, aš viską su išvaizdą galėdavau daryti, ką aš noriu, ir mane visą laik palaiko. Tai va, tai žodžiu, va, tiek mes čia visko prisidarėm, dar planavau paakius, bet nesidariau, galbūt dar anksti nenoriu perspūst. Neturiu dar aš tų pakių ir dar norėjau profilo, bet nepasiriau profilo, nes žinokit, ir taip jau viskas ganėtinai skaudėjo, o profilo žiauriai skauda, tai žinokit, pasiliku aš tą profilo, gal vasarą pasidarysiu, nes dabar jau biškį jau man užtenka. tai va, būtų gerai va šitom vietom šiek tiek profilo, bet tiek to. Tai va, tai tokie dalykai, brow liftą pasidarėm, čia moterim. Svarbu vyram, žinokit, yra kolegų, kurie pardavinėjo brow liftus vyram. Vyrų antakiai turi būti žemi, iš tikrųjų, ir be šito išlenkimo. Turėjau kolegų, kur, žinot, nori dar pinigų, daro vyram brow liftus. Vyrai, kai gauna brow liftą, atrodo žiauriai komiškai, nes tiesiog, pavyzdžiui, ir moteris gali būti su stipriu jawline, tokiu, žinot, markantė kiferlinė, nebemokai lietuviškai, su išreikšta ta žandikaulė linija, bet tai jinai netampa vyriška, tarkim, jeigu jos antakiai yra išlenkti ir aukštai. Čia yra tokie va, estetiniai dalykai, kuriuos reikia suprast, koks yra tas idealus variantas, sakykim, grožio standartas ir vyram brow liftai nėra darom. Čia mes su Neringa visai juokiamės, kaip vyram brow liftus daro ir pardavinėjame, žodžiu. Ne. Tai va, o mum va reikia, aš tikiuos, kad jie antakiai man dabar jau patinka, bet kitą kartą dar mažiau, čia dėjom patį viršutinį tašką pačiam viršui ir vis tiek man labai stipriai veikia. Žodžiu, tai va, kalbėt buvo vakar biškį keista, nes atrodo, kad nebesijūdino visiškai smakras kalbant ir mano pakilo burnos kampučiai, ypač šitai pusėje. Žinokit, matot, jūs tikriausiai net nepastebit šitų dalykų per daug, bet aš taip viską pastebiu ir ant kitų. Žinokit, čia yra žiūriausia, kitus visą laiką analizuoju. Vakar matėm, ne vakar, kada čia mes susitikusios už vakar, ar už vakar, aš neatsimenu. Penktadienį, ne, jo, šeštadienį matėm tokią gražią merginą, bet jau tokia cornės valdė, jau tokia čia, taip, tokia stovyvo, taip, galvoju, Jėzus Marija. Žinau, čia yra liga, aš žinau, aš suprantu. Tai va. Tai tokie reikalai, aš dabar biški fotkinos, nes užsimaniau, Neringa, šiandien dažės, aš dar vis nesidažiau po savo šito behandlingo, po savo gydymo ir aš užsimaniau pasidažyti ir pasižiūrėti, kaip atrodo. Čia yra tokia mėlyna vieta, bet šiaip daugiau ne, žandai ne, čia gal biškelio ir lūpos, aišku, lūpos visada man būna mėlynos. Tai va, dabar su lūpom, jeigu taip viskas bus, tai tikrai stabdysiu, bent jau metus nieko, po toks reikės kartuot vasarą, nes jis laiko taip 4-5 mėnesius man. Čia tas stipresnis buvo toksas. Ir jo, hialurono, dabar žandų jau tikrai man užteks, jau žandai dideli, labai gerai. Smakro, irgi aš manau dabar užteks, žodžiu, pakei, dar nežinau. Man atrodo, man dabar viskas gerai. Tai va. Labai džiaugiuosi, labai sau gražiai, bet sakau, aš pamačiau tą nuotrauką, aš net nedėsiu, žinok, Jėzus Marija, visiškai neturėjau skruostų, aš kent veido visiškai, nu, riebalų neturiu, tai yra blogai iš tikrųjų, ir iškart nas labialinės buvo įsimetusios, gerai, biškį dar pasifotkins, noriu biškį nuotraukų, einu beje į fotosesiją šeštadienį, tai tikiuosi labai, kad biškį ir pavyks užsimaskuot smarkiau ir naudoju iš tuos tepalus, kad greičiau nueitų hematomus. Tai va, gerai, labai nakt. Ai, ir pabaigsiu šitą vlogą, jūs turit klausimų, rašykit. Aš galbūt jau ir greitų metų galėsiu jum duoti mokamas konsultacijas grožio, bet dar ne, dar aš turiu vis tiek viską legalių užregistruoti,
bet galėsiu jau greit ir jūs pakonsultuoti, ko jums reikėtų. Tai va, turėkit omeny, ok?